ką turėtų suvokti visų pirma ukrainiečiai ir mūsų ir ypatingai karštos galvos Lietuvoje. Visokie Šurajevai, Tapinai ir kiti panašūs veikėjai. Bet tegul mūsų žiūrovai suvoks. Aš tikiuosi, kad suvoks. Šimonytė savo aplinką ir savo pritarėjus renkasi pagal tai, kad jų IQ, nu kaip Šurajevai, turi būti mažesnis negu šuns, negu mano Rolexu. Supratau. Taip. Nes Rolexus gudus. Tai, bet mūsų žiūrovam aš norėsiu paaiškinti tada, nes dabar vis tiek, sakykime, toks prasklinda norom, nenorom pasisakymuose ir ypač Ukrainos žurnalistų ir kitų, kad vakarai neva tai išdavė, nėra pakankamai didelės pagalbos ir panašiai ir panašiai. Tai iš tikrųjų tie žmonės, kurie taip šneka, jie nelabai supranta, kaip vakaruose viskas sutvarkyti ir kaip jie veikia ir kaip jie gyvena. Tai tą reiktų tiesiog suprasti. Vienas dalykas, ką reiktų suvokti vakarai, kaip po tokie, vakarų Europą, jau nekalbant apie amerikiečius, jie tiesioginės Rusijos grėsmės nejaučia. Jie nejaučia. Ir tam yra labai daug dalykų, dėl ko jie jos nejaučia. Tai sakykime, tai, kad NATO blokas, sakykime, konvencinė ginkluotė yra nepalyginamai stipresnis negu Rusijos armija, tai su to visi sutinka. Tai yra pagaliau faktai. Pasivinkim paprastą dalyką, žaibiškai Irako armijos sutriuškinimą. Irako armija praktiškai buvo Rusijos armijos filialas. Taip. Vėlgi, sakykime, tas Wagnerio grupuotės, didelės dalies Wagnerio grupuotės sunaikinimas Sirijoje, amerikiečių karinių pajėgų. Vėlgi, na, kažką viauktelėjo Rusija, nurijo tą piliulę ir tiek. Mes galim prisiminti... Jie netrodė, amerikonai, taip. Kaip jie dusina juos Wagner. Parodė, tai buvo vos netiesiog nemeterė. Taip. Kitas dalykas, sakykime, Rusijos tos išgirtosios priešlėktuvinės sistemos, priešraketinės sistemos S-400, kurios stovi Sirijoje ir kurios yra, nu, atsiprašau už tą žodį, pavartosiu tiesiai šviesiai, yra visiškai impotentiškos arba bejėgės prieš Izraelio lėktuvus. Tai vėlgi rodiklis, kad konvencinės pajėgos yra nepalyginamas. Na ir pagaliau jo ta ginkluotė, kuri dabar atvažiavo į Ukrainą. Haimarsai, Čevelinai ir visi kiti. Tai ta prasme pagalba jinai atėjo. O jeigu mes dar palyginsim, sakykim, karo laivynus, Rusijos ir JAF, o jeigu dar paimsim Prancūziją ir Didžiąją Britaniją, tai iš vis yra nesulyginami dydžiai. Netgi, sakykim, vėlgi, mūsų mylimas psichoterapeutas Arestovičius. Jisai irgi pasakė vien... Tai gal beprotis biškelis. Nu, jis toks... Dainelė, žinai. Vastalinom prikrasnė markizą, visio harašo, visio harašo. Jo, tai va... Ta sudėgė, na sudėgė. Taip, bet viskas gerai. Bet jisai tai tokį vieną faktą pasakė labai įdomu, kad netgi jeigu Lenkijos kariuomenė kariautų kartu su ukrainiečiais, tai pilnai pakaktų sutriuškinti Rusijos pajėgas. Vėlgi, nu galim priimti vienai par kitai, bet netgi pati Rusija, sakykim, pati pačios Rusijos apžvalgininkai, jie kaip vertina. Jie visą laiką sako, vtarai armija apmyrė. Kas išvertus reiškia antra kariuomenė pasaulyje. Jie jau ne patys nedrįsta savęs vadinti pirmąją kariuomenę. Jie pripažįsta, kad jie yra antri. Na, kas pirma, tai turbūt čia nereikia per daug aiškinti, savaime aišku. Lietuva? Na, nu, čia jo, Landsbergio šlapiuose sapnuose. Ir tada, nu, aišku, savaime suprantama lieka branduolinis ginklas. Bet čia jau, nu, paskutiniu metu vakarai galbūt jau tą tokį baimę kažkokią prarado, kad rusai gali smogti ir rusai suprato, kad tai vis tiek abipusis susinaikinimas. Ir išvada iš visų šitų, vat, ką aš dabar pasakiau, mes galim padaryti labai paprastą. NATO narės jaučiasi saugios. Ir vakarų Europa jaučiasi saugi. Ir tai, vat, kas yra, sakykime, linksniuojama Ukrainos žiniasklaidos, ten juos dar galima suprasti. Bet kai mūsų žiniasklaidoje diena iš dienos yra sakoma, kad ukrainiečiai gina, kariauja dabar už vakarų Europą ir panašiai. Tai taip, galbūt perkeltinė prasme taip ir yra, bet tiesioginė prasme vakariečio sąmoniai tas dalykas jisai neegzistuoja. Visiškai neegzistuoja. Jisai neegzistuoja. Jisai supranta paprastai, kad jam tiesioginės grėsmės nėra. Ir, sakykime, mes neturėtumėm gaunėti savęs, kad Europos sąjunga ar Europos sostinės mano, kad būtent ukrainiečiai gina tiesiogiai fronte gina vakarus. Taip nėra. Vakarai savo tiesioginės grėsmės nemato. O, kaip minėjom, artėja ruduo, ateina nepritekliai ekonominiai, gali pritrūkti dujų, gali būti reikėti maudyti šaltose voniose arba sėdėti šaltam kambarį ir tas savaime suprantama veikia vakarų politika. Dabar kuo yra įsitikinę vakarai? Vėlgi, galima labai aiškiai konstatuoti. Jie įsitikinę labai paprastų dalykų. Taip, Ukraina gina savo suverenitetą. Jis gina savo suverenitetą. Tai yra karas Europoje. Jie pripažįsta, kad tai yra karas Europoje. Ukraina gina savo suverenitetą. Rusija yra agresorius.
Taip, Ukraina yra demokratinė šalis, Rusija yra diktatūra. Rusija kariauja purviną žiaurų karą, pažeistama visas tarptautinės konvencijas. Taip, tas yra pripažįstama. Rusija vykdo terorą okupuotose teritorijose, taip. O visa esmė mąstymo skirtumas, sakykime, daugelio mūsų politikų ir apžvalgininkų ir vakarų Europos yra štai kokia. Ukraina gina vakarų vertybės ir todėl jai reikia padėti. Ukraina gina vakarietiškas vertybės, bet ne vakarus. Va čia yra esminis mąstymo skirtumas. Bent jau taip sako daugelis vakarų politologų. Ukrainiečiai taip, jie gina vakarų vertybės, bet ne vakarus. Nes vakarų jie tiesiogiai negina. Čia mes galim įsivaizduoti, kad taip yra, gali ukrainiečiai patys įsivaizduoti, bet esmė yra visame tame, ką aš ką tik išsakiau. Ir taip, Ukrainai reikia padėti. Bet kiek reikia padėti? Kiek tai neprieštarauja pačios Europos interesams? Nu, ten vyriausybės, jos ten iš tikrųjų yra renkamos demokratiniu būdu daugiau ar mažiau. Ir rinkėjų nuomonė visiškai neatsižvelgti yra neįmanoma. Tai, sakykime, taip, Ukraina gina savo laisvę, gina savo teritorinį vientisumą, bet ta pagalba yra tiek, kiek neprieštarauja vakarų interesams. Ir vakarų laisvė, nepriklausomybė ir teritorinė vientisumų iš tikrųjų tiesioginės grėsmės. Šiandien nėra ir jie tą mato. Ir tą privalom ir mes suvokti, ir mūsų politikai. Ir, sakykime, čia va toks vienas galbūt ciniškas pastebėjimas yra, bet vėlgi, čia aš pacituosiu vieną žymų apžvalgininką vakarų, kad daugiausia, ką vakarai pajus žlugus Ukrainai, tai dvasinį diskomfortą, kad buvo leista sumindyti taikę šalį, kuri norėjo būti laisva ir europietiška. Bet kitas dalykas, kaip jie su to diskomforto susitvarkys? Taigi labai paprastai. Priims visus pabėgėlius. Taip. Priims visus pabėgėlius. Suteiks kažkokią tai pagalbą ir kaip pasakys, vat, kokie geri vakarai, vat, kaip atsižiūrės, pasakys, nu nedėkokit, tai mūsų pareiga. Taip, tai nu, skamba ciniškai, bet tokia yra realybė. Tokia yra iš tikrųjų realybė. Ir, sakykime, galima iki sąmonės netekimo čia ginčytis, kad tai išdavystė, ciniškumas, dar kažkas, bet nu, tokia yra vakarų pozicija. Ir ta iš tikrųjų būtų labai gerai, kad suvoktų mūsų politikai ir pagaliau tie žmonės, kurie formuoja visuomenės nuomonę, tai tokia yra situacija. Ir nėra tokio pasaulio, vat, kaip kas įsivaizduoja, kad, sakykime, vat, dabar vat, karas Ukrainai, geriečiai, blogiečiai, na čia neveltui Tapinas tą paleido orkų įvaizdį, vat orkos, ir dabar, nežinau, iš kur, iš Vašingtono, iš Paryžiaus ar iš Berlyno, atskris dievai auksiniais rūbais, paleis krūvą žaibų ir orkai bus išnaikinti. Nu nebus taip. Pagalba bus, ginklai bus teikiami, moralinis palaikymas bus. Ir jau dabar yra sakykime, mes neturėtume jausti iliuzijų, kad va tuos 4 mėnesius, kiek vyksta karas, be vakarų pagalbos Ukraina būtų išsilaikius. Ne. Nebūtų Stinger, nebūtų Džavelinį, nebūtų dabar Haimarsų, jinai jau būtų sutriuškinta. Jeigu nebūtų anksčiau šito viso taip, duota. Taip, tas ne, buvo tai duota jau anksčiau. Iš tikrųjų, ir kitas dalykas dabar jau Ukrainos svarbos. Ne, tai čia svarbi, bet mes, turim, bet mes vis tiek turim suvokti, kad kaip masto vakarai. Aš sakau, aš neveltui rinkau tą analizę iš daugelio apžvalginių straipsnių. Kitas labai paprastas faktas. Ukrainai reikia 5 milijardų dolerių per mėnesį. Taip. Be karo išlaidų. Be ginkluotės, be karo išlaidų. Kiek jinai dabar pati save tą biudžetą įneša iš tų 5 milijardų? Arti nulio. Taip. Per metus 60 milijardų. Per metus 60 milijardų dolerių reikalinga injekcija į Ukrainą. Pajėgus vakarai tą duot, nepakengdami, sakykim, savo gerbuviui. Nu, vėlgi galim sakyti, mes irgi, nu, tai čia mes už laisvę, čia ką dabar. Paaiškinkit, jūs tą vokiečiai Bavarijoje, prancūzai Provanse, tam pačiam Britui, nežinau, kurioje vietoje, jūs Britaniją geriau žinot. Britanija yra už labai smarkiai, bet jinai, va, čia ir reikia suprasti esmę. Ir čia yra klausimas. Tegu vienu žodžiu tiesioginio pokalbio dalyvių nuomonė, Birutė Kadienė sako apie Nidą Vasiliauskaitę. Nida Vasiliauskaitė čia sukėlė vėjus savaitgalį, pasakiusi, kad Amnesty International pasakiusi apie Lietuvą, kad jinai diskriminuoja vienokius pabėgėlius ir labai daro daug nuolaidų kitokiems karo pabėgėliams, kad jinai pasakė, kad na, taip ir yra. Nu taip. Tai vakarai taip ir galvoja. Vakarai dėja
nėra tokios, tokio, kad jie sakytų, kad pagal rasę, kilmę, dar ką nors. Ten labiau atsirinks pagal jūsų išsilavinimą tas pabėgėlis, ne? Taip. Bet mėgsta, iš tikrųjų mėgsta labiau tuos, kurie dirba, o ne parazituoja iš pašalpų. Mėgsta tuos, kurie iš tikrųjų patyrė skriaudą. Mėgsta tuos, kurie socializuojasi su jais ir kalba apie tos pačius dalykus, jų vertybės sutampa. Bet vakarų vertybės yra tokios, kaip jos išaiškino Nida Vasiliauskaitė. Jinai tai paaiškino. Ir gali čia pykti, nepykti, bet visi šitie kalbėjimai apie vienokius ten baltus, geltonus ir viso kito, vakarai dėja, va čia šit nedėja, bet iš tikrųjų laikosi taisyklių. Ir tai, kad jie gina Ukrainą, jie gina pagal tas pačias taisyklės. Be abejo. Ir duoda pinigus, ir duoda viską. Ir tarp kitko duoda ir per mus. Ir čia galima įkišti trigrašį. O šiuo metu dabar Šimonytės vyriausybė greta kitų dalykų aiškinasi. Buvo duoti 93 milijonai karo pabėgėliams, Ukrainos karo pabėgėliams Lietuvoje. Iš jų Lietuvos vyriausybė yra atsiskaičiusi už 3 milijonus iš 93. Ir apie kitus 90 kol kas nėra jokių aiškių paaiškinimų. Kaip, kur nuėjo, kaip panaudota. Tai vat, tai ir tie pinigai yra ne mūsų. Ir visi šitie pinigai ne mūsų uždirbti, nes mes savo pinigus taškom kyšiams, ten, nu, mes daugam ištaškom, viešiams pirkimams, va čia Čmilytės saldainiams už 84 milijonus. Mes ištaškom šitiems, mes kol kas esame recipientai, mes ne donorai esam. Taip. Šitoj vietoj. Tai tik tai donorius mes šeriam, tai kokį nors ten, nu, ta, kaip jisai vadinasi, lušėja ta, tapkina. Tai va čia yra tų, kurie labai mėgsta investuoti, va tie, kurie su mažesniu negu šuns intelektu. Tai, bet čia jau yra pasirinkimas. Žmonės turi teisę deginti pinigus. Ta įrodė dar šitasgi Eskobaras. Taip, iš tikrųjų taip. Susišildyti galima ir deginant pinigus.